Sveiki, čia laida Alfa Taškas, aš Aurelijus Bezekavičius ir ačiū, kad žiūrite. Šį kartą laidoje pasikalbėsime apie paramą Ukrainai, kokią šį kartą jį gali jos sulaukti, kokie tai yra skaičiai, kokie tai yra pinigai ir truputėlį apie įvykius aplink paramos suteikimą europinėse institucijose. Toks būtų mano anonsas. Apie tai šiandieną kalbėsimės. Studijoje turime Igną Stankovičių, saugumo politikos ekspertą ir taip pat Martino Mažvydo biblioteką, strateginio prognozavimo skyriaus ekspertą. Sveiki. Labą dieną. Ir taip pat nuotoliu prie mūsų prisijungia Europos parlamento narys Virginijus Sinkevičius. Sveiki. Sveiki. Tai dar prieš pradedant pokalbį, aš tik tai trumpai pacituosiu Europos parlamento biuro Lietuvoje pranešimą spaudai. Europos parlamentas pritarė 35 milijardų eurų paskolai Ukrainai. Gražinimas bus dengiamas Rusijos įšaldyto turto pajamomis. Ir tai kartu yra sukuriamas skolinimo Ukrainai bendradarbiavimo mechanizmas, kuris sudarys sąlygas Ukrainai pasinaudoti pajamomis, kurias generuoja Europos Sąjungos įšaldytas Rusijos centrinio banko turtas, kuris preliminariai siekia apie 210 milijardų eurų, o iš šita 35 milijardų eurų paskola yra esminė didžiojo septyneto valstybių birželį prisimto įsipareigojimo skirti Ukrainai iki 50 milijardų JAV dolerių dalis. Tai tokia ta parama, dėl kurios Europos parlamentas jau balsavo, dar lauks toksai Europos tarybos balsavimas, apie tai galėsime su Virginijumi Sinkevičiumi pakalbėti, bet ponė Stankovičiau, nuo jūsų aš noriu pradėti, mes per visą šitą karo laikotarpį kalbame, ar ne, apie paramą, apie pinigus, milijardus, kurie skiriami Ukrainai, bet kas iš tikrųjų slepiasi už tų milijardų? 35 milijardai padėti Ukrainai, ar ne? Kas slepiasi už šitų skaičių, kokia tai yra pagalba Ukrainai? Pirmiausia, pradėkime nuo to, kad Ukrainos kaip valstybės funkcionavimui dalis pinigų eina ir ginkluotei. Kadangi karo medžiaga yra toks daiktas, kuris labai greitai eikvojasi. Liūdna, kad ir žmonės dėja kare tampa irgi karo medžiaga ir jie žūsta. Tai konfrontuojančios dvi pusės, šiuo atveju Rusija, kuri yra kelis kartus, keturis kartus turbūt, pagal žmonės, pagal teritoriją, daug kartų didesnė už Ukrainą. Ir be abejonės, kokia Rusija būtų neorganizuota, korumpuota ir taip toliau. Bet tai yra, įsivaizduokit, kaip kempinė, kurioje resursų yra tik valdžios, Rusijos valdžios sunkumai, ją išspausti. Greitai sugeneruoti, tik tai organizuotojų sistemoje tu gali greitai sugeneruoti. Tai dabar stengiasi, ekonomika pakeitė. Tai, kad atsverti šitą karinį potencialą Rusijos, gali keliais būdais. Skirdam, kadangi ilgalaikiam konflikte vienai par kitaip laimi ekonomika. Tai yra, kiek tu gali mesti karo medžiagos ir jinai kainuoja pinigus, reikia ją pagaminti, kiek tu pinigų tam skirsi. Tai nori, nenori, piniginės Rusijos ir ta kolektyvinė piniginė, kuri yra parama Ukrainai, kaip jos rungtyniaus. Be šito yra dar keli dalykai, ypatingai šiuolaikiniam kare, tai yra kovos priemonės, kokios vienos gali būti žymiai efektyvesnės. Čia apie ginkluotę, ar ne? Apie ginkluotę. Kalbant. Ir taip pat pats kovos organizavimas arba taktika, kuri naudojama. Jeigu mes paprastai kariškiai, kai pradeda naują karą, kariauja praeitus karus. Žino, kaip buvo, jos taip mokė. Ir kada prasideda naujas konfliktas, labai daug atsiranda naujovių susijusi ir su nauja ginkluote, keičiasi taktika. Taip pat kuri pusė gabiau tą išnaudoja, ta gali dalį savo deficito ginkluotės arba žmonių kompensuoti savo sugebėjimu kariauti. Tai yra organizacija, pačio mūšio organizavimu, planavimu ir organizavimu. Tai va tie pinigėliai, kurie reikalingi, reikalingi tam, kad atsverti Rusijos potencialą. Arba jeigu mes jų nenumatom, neturi Europa kitų būdų, kaip remti Ukrainą,
ne per piniginį formatą. O nes gerai, eina tai... tankai, dabar lėktuvai eina, bet tai vis tiek yra piniginis formatas už jų. Yra kažkoks tai skaičius milijardų eurų ar dolerių, kurį, sakykime, vat mes išgirdę, kad tiek gali Ukraina gauti, galėtume drąsiai pasakyti, kad su tiek pinigų šitą karą galima užbaigti. Tą karą galima užbaigti su pinigų, kurie kelis kartus viršyje Rusijos metamus pinigus. Kelis kartus. Būtų gerai, kad 10 bent kartų. Bet niekas viršyta. Turbūt tiksliai nežino, kiek Rusija meta pinigų. Iki rublio ar iki dolerio nežino, bet iki milijardo arba kelių milijardų tikrai žino. Reikalingi šimtai milijardų. Jeigu mestų trilijoną, aš manau, karą būtų galima užbaigti. Ir kitas dalykas, per kokį laiko tarpą. Tu gali mesti trilijoną, jeigu už juos negali nupirkti. Jeigu gamyklos nepagamina pakankamai, šiandien pajėgumų tokių nėra. Tai tu gali ten kelis trilijonus mesti, bet reikia juos transformuoti, paversti karo medžiagą. Tai čia keli aspektai. Reikia pinigų, kurios mokama. Rinkos ekonomikoj mokama gamyklom, ten įsakymų valdžia nepasakys, kad prigaminkit mums už ačiū, kadangi gamykla pati turi pirkti žaliavas, visą kitą, darbininkam algas mokėti, reiškia viskas rinkos ekonomikoj. Tai tie pinigai, kurie skiriami, turbūt dalis jų, ir turbūt gana ženkli dalis, pasiliks tų šalių ekonomikoj, kurios gamina tą ginkluotę. Nes reikės tą ginkluotę pagaminti, kitaip sakant, nupirkti ir pasiųsti Ukrainai. Dalis pinigų, kurie eina valstybės palaikymui Ukrainos, dabar išsilaiko kaip valstybė, funkcionuoja jos aparatas iš tų pinigų, kurios skiria Europos Sąjunga, kurios skiria Jungtinės Amerikos valstijos, nes ekonomika sugriauta. Puikiai žinom, ką Rusija padarė su energetika ir daro Ukrainos. Ten turiu pažįstamų, ten iš mokslo srities, institutai sugriauti. Vienu žodžiu, gyvenimas ten yra sunkus ir be šitų injekcijų finansinių valstybės aparato palaikymui galėtų sistema ir sugriūti. Pone Sinkevičiau, kokiu principu veiks šita parama? Nes čia tarsi parama, bet tai yra paskola, ar ne, kuri bus dengiama iš įšaldyto Rusijos turto. Tai kaip čia veikia šitas dengimo mechanizmas? Na tai pagaliau įvykęs sprendimas, kalbant apie tai, kad na, buvo ieškoma būdų, kaip panaudoti įšaldytą Rusijos turtą. Mes kalbame konkrečiai apie tuos 250 milijardų. Ir būtent mechanizmas, kuris buvo sutartas didžiojo septyneto valstybių, yra tai, kad na, Ukrainai ši parama yra paskola, yra, tai yra makrofinansinė parama. Tai jis skirta šalies ekonomikos užtikrinimui, valstybės funkcijų užtikrinimui. Ji nėra skirta ginkluotės pirkimui. Aišku, žiūrint plačiau, tai tie pinigai, kurie galbūt būtų naudojami valstybės funkcijų užtikrinimui, dabar galės būti nukreipti ginkluotės gynybos pajėgumų stiprinimui. O ji bus išmokėta, tai ne Ukraina dengs šią paskolą, o būtent iš tų Rusijos aktyvų, kurie yra dabar užšaldyti, bet na, dalis jų yra investuota įvairiose fonduose ir, aišku, neša šio kitokį pelningumą, tai vat, būtent iš tų pelnų ir bus dengiama ta paskola. Tai Europos Sąjunga čia skiria didžiausią dalį, prisijama didžiausią atsakomybę, nes bendras sutartas paketas yra 50 milijardų, Europos Sąjunga patvirtino 35 milijardus, tuo tarpu Jungtinės Amerikos valstijos, jei neklystų, 3,7 milijardo ir Didžioji Britanija 3 milijardus. Bet jeigu bendras išaldyto turto, bendra išaldyto turto vertė, čia jeigu, kaip skelbiama, yra virš 200 milijardų eurų, tai galima dar tikėtis ateityje, kad va, tas išaldytas turtas irgi galėtų kažkaip tai prisidėti prie paskolų paramų dengimo Ukrainai? Na, aš labai noriu tikėti. Aš visuomet kalbėjau apie tai, kad mes privalome rasti sprendimą, tvarų sprendimą, kuris galėtų finansuoti Ukrainos reikmes, bet tam nereikėtų naudoti mokesčių mokėtojų pinigų. Nes mes matome, kad kyla tos populistinės jėgos ir kas kart jos išnaudoja, sakykime, taip priešindamos biudžeto eilutes,
socialinius poreikius viduje valstybių prieš, su sakykime, Ukrainos poreikiais ir kaskart vyriausybėms priimti sprendimus tampa vis sunkiau. Todėl turime ieškoti būdų, na, tvarių būdų finansuoti Ukrainos poreikius, galų gale Ukrainos tą egzistavimą šiuo ypatingai sudėtingų laikotarpių. Tai aš noriu tikėti, kad bus ir plačiau pasižiūrėta, kaip panaudoti tuos rezervinius pinigus. Galbūt mes turime kalbėti, ir aš jau tą esu minėjęs ne kartą, apie apmokestinimą tų pačių vakarų įmonių, kurios nenutraukė savo darbo Rusijoje. Jos nenutraukė, na, ne dėl to, kad jie labai myli Rusija šiuo atveju, o nenutraukė dėl to, kad tai yra didelis pelningumas, tai aš manau, kad, pavyzdžiui, turėtume galvoti apie papildomą to pelningumo apmokestinimą ir tik tokiu atveju turėtume tų lėšų, rezervų pakankamai finansuoti Ukrainą ir galų gale padėti Ukrainai užbaigti pergalingai karą. Pone Sinkevičiau, čia Lietuvoje šaršalas kilo apskritai dėl to balsavimo, dėl to, kad ponas Gražulis balsavo prieš, jūs nedalyvavot balsavime, irgi buvot kritikuojamas viešoje erdvėje dėl to. Niekam turbūt nekyla klausimų, ar ne, kad jūs remiate Ukrainą, ne kartą apie tai kalbėti ir eurokomisarų būdamas, bet kodėl jūs tada nedalyvavot balsavime? Na tai akivaizdu, kad klausimų kyla ir yra tam tikra grupė, kuri bando čia labai greitai viską apversti, bet mano pozicija Ukrainos klausimų buvo, yra ir bus nuosekli, nepaisant rinkiminių nuotaikų. Aš nedalyvavau todėl, kad nedalyvavau bendrai Strasbūro sesijoje, vyksta antrasis rinkimų turas ir aš pasirinkau būti Lietuvoje. Prieš priimant šį sprendimą aš be jokios abejonės žiūrėjau į visus galimus balsavimus darbotvarkėje, kadangi esu grupės vicepirmininkas, atsakingas už būtent grupės poziciją balsuojant vienu ar kitu klausimu ir aš mačiau, kad yra kaip pavyzdys šis klausimas ir tikrinantis, kokia bus dauguma, ar tai bus klausimas, sakykime, kuris bus sunkiai priimtas, aš mačiau, kad virš 500 balsų rinks šitas klausimas, todėl kažkokios grėsmės nebuvo ir taip ir įvyko, 518 balsavo už, vos 56 balsavo prieš. Tai jokios grėsmės nebuvo. Man labai gaila, kad yra skleidžiama kažkokia panika, kad liktais čia, žinot, sunkiai priimtas sprendimas. Ne, šis sprendimas buvo priimtas pakankamai lengvai. Mes turime, sakykime, taip parlamente grupę, kuri nuosekliai balsuoja prieš Ukrainą, bet dėkui Dievui, tokių yra mažuma. O mano asmeninė pozicija, ji nesikeitė ir nesikeis. Ir aš norėčiau palinkėti ir kitiems kolegoms kasdieną pagalvoti, ką gali jie daugiau padaryti, kad palengvinti Ukrainą jos dalį ir galų gale, kad karas baigtųsi kuo greičiau. Petras Gražulis teisinosi, kad ne taip jisai nubalsavo, kad ne taip norėjo, pateikė prašymą, kad ta jo pozicija būtų pakeista, bet jūs jau žurnalistams kalbėjot, kad netikit šituo Petro Gražulio pasiteisinimu. Kodėl netikit? Tai nemano, čia galbūt reikalas yra tikėti, netikėti, aš tiesiog nu, matau faktus, kad pirmiausia, tai jokių papildomų pakeitimų ten nebuvo registruota, tai ten ėjo vienu paketu tas balsavimas ir aš manau, kad Petras tiesiog balsavo pagal savo grupės balsavimo kortelę, nežiūrėdamas, kokie ten balsavimai ir tiesiog matydamas pliusą arba minusą ir jo grupė yra nuosekli, antiukrainietiška, anti-Europos Sąjungos, sakykime taip, politikai nuolat besipriešinanti bendrai prie Europos Sąjungos esanti grupė, tai toks pat ir jo buvo balsavimas. Bet tai, kad jisai bėgo keisti savo pozicijos, kad jaučia rinkėjų nuotaikas Lietuvoje, tai aš manau, tas irgi yra sveikintina ir kitą kartą galbūt bus dėmesingesnis. Pone Stankovičiau, ar čia irgi, kai mes kalbame apie Europos saugumą, kai kalbame apie Ukrainos saugumą, ar čia nėra problema, kad pačios Europos Sąjungos viduje mes turime, ar ne, tam tikras jėgas, destruktyves, galbūt tam tikra prasme jėgas, kurios yra antieuropietiškos ir labiau prokremliškos, ar ne, tai tada apie kokią čia vienybę ir pagalbą Ukrainai galbūt netgi galima kalbėti ir apie Europos saugumą tuo pačiu. Vienybė nėra absoliutus dalykas.
bet kokiai vienybei galima rasti kažkiek tai ir nevienybės. Čia mano vertybinis pagrindas, kada siauri interesai, ar tai šalies, arba netgi ne šalies, o tam tikros toj šaly grupės interesai yra kitokie. Ir trumpalaikiai interesai, nu, tada, imkim, kad ir tie turtiniai interesai. Čia kalbam, sakysim, apie tą patį Orbaną. Tai aš nežinau, kiek tai tiesa, bet viešoje erdvėje, jūs turbūt esat nesikimatę, kad jisai siejamas su dujų sektoriumi Rusijos ir kad jisai turi tiesioginį interesą savo grupės padidinti turtą. Ir tas turtas gali būti padidintas Rusijos ar Gazprom, ar aš nežinau per kur, sąskaita. Ir tada jam Europos Sąjungos reikalai atsiranda žemesniai vietoj negu šitie, kadangi tie liečiai tiesiog asmeniškai. Kodėl vengrai jį renka? Na, tai čia, manau, ta pati problema yra, kadangi šiandien manipuliacija yra tokia didelė rinkėjų ir priklauso ir nuo jūsų, kaip mas medijos atstovų, kad žmogui susivokti ir apsispręsti, iš kur jis informaciją paims. Paims iš viešos erdvės informaciją. Ir jeigu viešoje erdvėje informacija pateikiama palanki vienam ar kitam, gali būti ir iškreipta, tada ir atsiranda tokie dalykai. Apskritai, reakcija į tą poreikį jausti savo sąjungininkų petį, pas tuos yra, kurie jaučia didesnį pavojų. Tai šiuo atveju Baltijos, mes. Tai, Baltijos šalis, Lenkija, visas parubežys, kuris kontaktuoja su galimais agresoriais, jis jaučia žymiai didesnį pavojų ir todėl mūsų susivokimas yra ir jautrumas yra gerokai aukštesnis. Jo toliau nuo to pavojaus, aš kalbu ne apie politikus, ne apie strategus, kurie strateguoja, kurie mato toli ir į priekį. Bet apie eilinį žmogų rinkėją, tas, kuris gana toli, Rusija, žinot, bendrai, jis dar žino, kokia jinai ten yra socialiai atsakinga, dar iš Tarybų Sąjungos propagandos laikų ir taip toliau, jiem ta Rusija atrodo, kad nėra čia toks ypatingas pavojus ir kodėl jisai turi atverti savo piniginę ir kažkiek tai šios paims valdžią, kad skirti Ukrainai, kuri kovoja prieš Rusiją. Va čia ta problema ir yra, kad vėlgi žiniasklaidos reikalas parodyti, kad tolimesnėje perspektyvoj Rusijos, vadinkim, pergalė šitam kare parodo, kad senoji Europos sistema, susikloščiusi po antro pasaulinio karo tarptautinė, nebeveikė, nebeveikė. Ir tada kuriasi nauja. Ir kas tą naują tvarką užduos, tai aš manau, amerikiečiai, tie, kurie tą supranta, be Europos Amerika nebus dominantė. Europa yra labai svarbi. Kinijos, kuri dabar yra irgi galybė, ekonominė galybė, nes tengiasi savo karinį potencialą stipriai sukelt. Yra surišta, kada mes kalbame apie Kiniją, kad jinai gali kažką tai čia labai ypatingai ištaisyti. Aš netikiu to, kadangi Kinijos ekonomika yra glaudžiai integruota ir su Jungtinių Amerikos valstijų, ir su Europos ekonomika. Stengiantis paveikti Kiniją, sankcijom ar ko, savo ekonomiką taip pat tu užgniaužiai dalį degonies. Todėl čia labai sudėtinga, nei Kinija negali užgniaužti netiekdama komponenčių, kokių reikia Europai ar Jungtinių Amerikos valstijom, tiek ir Jungtinės Amerikos valstijos ir Europa negali sustabdyti Kinijos ekonomikos, kol neatsirado alternatyva. Aš turiu tokią svajonę, kad jeigu Indija sugebėtų bent dalinai pakeisti Kiniją, kad galėtų tos tiekimus tiekti Europai, Europos pramonei, jeigu reikia Amerikai, tai tada būtų žymiai platesnis žaidimų laukas, politinio žaidimų laukas. Vienas žiūrėjau, būtų atsvara, ekonominė atsvara geresnė Kinija. Galima galvoti apie Japoniją, bet vargu bau, kad Japonija galėtų atsverti Kiniją, nebent ten būtų koks ypatingas technologinis proveržis.
sakysim, dabar bent kinus galima prilaikyti su šiuolaikiniu mikroschemu, kuris visą laiką labai vystosi greitai į priekį ir naujausi sprendimai toj srity, kurių Kinija negali. Savo laiku man buvo užduotas klausimas, ar gali Kinija tapti tokį pasaulio dominantę. Mano atsakymas buvo paprastas. Gali, jeigu nevoks. Kadangi Rusija savo technologijos, kaip sukūrė, labai gerai Putinas tą pasakė. Vienas žodžiu, capcarapnim. Plagijavimo principu. Gerai, mes pratęsim dar, aš noriu ponui Sinkevičiui dar paskutinį klausimą užduoti, nes žinau, kad turės jis atsijungti. Pone Sinkevičiau, čia viskas gerai, kalbam apie paramą, apie tolesnę pagalbą Ukrainai, karo metu ar ne, bet karas vienaip ar kitaip kažkada pasibaigs. Ir šalį, Ukrainą, ją vis tiek reikės padėti, pagelbėti, atstatyti, ar ne? Ar europinėse institucijose jau yra dėliojami tokios pagalbos planai? Žinoma, tai netgi yra atsakingi pareigūnai, kalbant apie Ukrainos atstatymą. Jis, tiesą sakant, vyksta ir dabar, nes na, daugelyje vietų ten, kur Rusijos kariai nusiaubė, sakykime taip, na, žmonėms reikia jų gyventi šiandien ir stengiamasi atstatyti infrastruktūrą, ypatingai, kai mes kalbame šiuo dabartiniu laikotarpiu apie šaltėjantį metų laiką, tai žinom tą Rusijos strategiją prieš tuos šalčius bombarduoti vandens valymo infrastruktūrą, šildymo infrastruktūrą, elektros, tiesiog taip paliekant žmonės be tų būtinųjų, būtinosios infrastruktūros. Tai tas atstatymas, jisai vietomis reikalingas jau ir dabar. Aišku, apie tą didįjį, masyvų atstatymą galima bus kalbėti tik tai jau karui pasibaigus, bet lygiai taip pat tam jau yra sutelktos pajėgos, kalbant apie didįjį septynetą, kur bus vertinama žala. Klausimas tik tai, aišku, esminis. Jeigu Rusija pralaimės šį karą, tai aš net nebijoju, kad ji ir susimokės už visą tą žalą, kurią jį padarė. Bet jeigu tai baigsis na, kažkokiom tai neaiškiom paliaubom, bijau, kad aišku, mes turėsime sumokėti už visą tai, ką pridirbo Rusija. Ir mūsų pozicija, vakarų pozicija ypatingai čia turi būti vieninga ir niekas negali būti atleista, nes aišku, tai signalizuos tai, kad na, galima įsiveržti į kitos šalies teritoriją, nusiaubti miestus, žudyti žmonės ir už tai nėra jokios atsakomybės. Čia labai svarbus yra pasaulio susitelkimas, tokios agresijos, bet kokia forma pasmerkimas ir netgi pasibaigus karui tolesnis Rusijos izoliavimas. Taip, ačiū Jums, tai buvo Virginijus Sinkevičius, europarlamentaras. Pone Stankovičiau, su Jumis dar turime pusantros minutės, tai pabandykime irgi užbaigti laidą. Ar jums neatrodo, kad Ukrainos ir mūsų regiono saugumo klausimas šiek tiek pasiklydo pastaruoju metu kitose įvykiuose? JAV prezidento rinkimai, Izraelis Iranas, Izraelis Hamas ir vat, panašus visi reikalai. Mano galva nepasiklydo, tik tai dėmesio kiekis, taip vadinkim. Kad atsiranda kiti aktualūs dalykai, tai tas dėmesys pasidalina, bet bent aš asmeniškai nejaučiu, kad tas klausimas būtų nebeaktualus, kad būtų pasiklydęs ir jie yra susieti. Čia daug būtų galima mes dar dvigubai tiek kalbėti. Deja, turim tik minutę. Kaip jie yra susieti. Kaip abi šalis ir Izraelis ir Ukraina norėtų betarpiškiau įtraukti Jungtinės Amerikos valstijas į tą konfliktą, kad jiems iš jų būtų galima atsikvėpti, lengviau būtų. Tai būt, politiškai toks įdomus dalykas yra tie Amerikos dėmesio. O Amerika rinkimuose paskendusi. Tai va čia tokie gaunasi tikrai įtampa. Amerika paskendusi rinkimuose, to dėmesio tiek, kiek galėtų skirti, nu, negali. Paklausiu kitaip laidos pabaigai, jeigu galit vienu sakiniu. Po Jungtinių Amerikos valstybių prezidento rinkimų, ar Europos saugumas gali susilpnėti? O koks rezultatas bus rinkimų?
Na, jeigu, pavyzdžiui, Donaldas Trumpas laimi. Manau, kad įtampos bus, ar susilpnės realiai, nežinau, bet kad bus tikrai gazdim, net gal pavadinčiau šantažu, siekiant prispausti Europą Amerikos naudai, tai tikrai, manau, bus. Pagal Donaldo Trumpo charakterį tas labai tikėtina. O jeigu Kamala Harris laimi, kaip jūs matote tada situaciją? Gali jai pritrūkti patyrimo, nes reikės ryštingų veiksmų ir tada pamatysim, kas tai per asmenybė yra Kamala Harris. Ar jinai ryštinga, ar neryštinga. Kaip prokurorė turėtų turėti tokią, bet jinai labai turbūt stipriai save spaus į tam tikrą rėmą. Galbūt teisinį rėmą. Jeigu tarptautinės teisės rėmuose, tai gerai. Gerai tas būtų, jeigu jinai išlaikytų tą savo prokurorišką natūrą. Taip, viskas dar ko gero ateityje. Deja, šiandien mūsų laida jau baigėsi. Ignas Stankovičius, saugumo politikos ekspertas ir Martyno Mažvido bibliotekos strateginio prognozavimo skyriaus ekspertas. Ačiū Jums, kad atėjote. Taip pat primenu, kad Virginijus Sinkevičius, europarlamentaras, dalyvavo laidoje. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Mes pasimatome jau kitoje laidoje. Iki.